Labas vakaras visiems, sveiki prisijungę į Alliansium organizuojamą live transliaciją. Ir šį vakarą mūsų tema bus daugiau nei 100 moterų klausimai apie vyrus. Na ir mes juos užduosime be abejo vyrui, kad jisai iš vyriškos pusės galėtų atsakyti. Tai šis vyras yra Alliansium ekosistemos įkūrėjas, savigdos treneris Evgenijus Černyš. Su juo pakalbėsime būtent, kokie tie vyrai ir ką apie juos nori sužinoti moteris. Čia smalsiausias dalykas bus. Tai prašau, parašykit, ar matot, ar girdit, uždėkit kažkokį komentarą, šypsenėlę, nuotaikėlę, laiką, parašykit, ar viskas gerai. Be abejo, prašysim pasidalinti transliaciją su draugais, draugėmis, tikriausiai daugiau moterų žiūri šį vakarą mus, todėl kad rašėm, siuntėm visur, kad galit užduoti savo klausimą, parašyti, kągi nori sužinoti apie vyrus, kaip jie masto, kodėl kažkaip elgiasi. Tai jeigu nesuskubot parašyti savo klausimo, tą galėsite padaryti ir komentaruose, čiate. Jūsų klausimus pasistengsim atsakyti. Na, o jeigu tik dabar prisijungėte, tai prieš jūs yra Alliansium, esame vienintelė tokio tipo saviugdos sistema, kuri padeda žmogui tobulėti svarbiausiose jo asmeninio gyvenimo sferose. Tai valdant emocinį intelektą, kuriant darnius santykius, bei realizuojant save ir savo potencialą. Mes duodame įvairius įrankius nuolatiniam žmogaus asmeniniam tobulėjimui. Kiekvienas pasirenka savo greitį, kurio nori judėti ir taip gali save lavinti. Tai labas vakaras dar kartą, labas Diana, Ona, Vilma, Ilona, sveikos, malonu jūs matyti ir girdėti. Šiandien aš būsiu ne vienas ir prie manęs prisijungia žavioji Daiva. Nugi, labas vakaras visiems, labas Astijau, smagu būti čia kartu su jumis vėl eterį. Labas vakaras visiems, kas jungiasi. Taip, Daiva, tai labai malonu, kad atėjai papuošti mūsų eterio. Šiandien turėsime tokią neįprastinę live transliaciją, bus klausimai, atsakymai. Daugiau bus toksai susitikimas, tai labai prašom jūsų aktyvumo, rašykit klausimus, užduokit juos drąsiai. Pakalbėsim apie tikrai svarbus dalykus, nes labai svarbu pažinti vienas kitą, suprasti, kaip elgiasi moteris, kaip elgiasi vyrai. Tai apie vyrus vyrams turėjome mokymus tikro vyro charakteris. Tai vyriškai pasėdėjom, pasikalbėjom, ten buvo karšta tikrai. Na, o po to iškilo natūralus poreikis iš visų tų klausimų užduotų, jog apie tos vyrus reiktų suprasti ir moterims. Jau vyrai apie save supranta, dabar gerai būtų, kad ir jų moteris apie jo suprastų. Tai va, Daiva, mes paprašėm moterų, kad jos parašytų klausimus. Ką jos nori sužinoti apie vyrus, kas jos kankina, ko nesupranta, kas yra svarbu. Tai prirašė mums tiek galybę ten klausimų, virš 100. Štai va, taip ir pavadinom, 100 moterų klausimai. Šitą transliaciją. Na ir tos klausimus prašysim tavęs perteikti, dadėk nuo savęs, kas ir tavo aktualu, kaip tu supranti, plus kažkas gyvai gal parašys kažkokį klausimą, kas yra aktualu mūsų moterim. Ir taip įvažiuosim į šitą smagų dalyką. Nes kodėl mes tai darom? Todėl, kad sausio 14-15 dienomis vyks mokymai, savaitgalio mokymai moterims. Ir labai daug temų, labai daug klausimų, tai norim tiesiog parodyti, kokią galybę laukia, kas ten bus ir kokie svarbus yra klausimai, kiek daug nežinomųjų yra apie tą paslaptingą būtybę vyrą. Mes kažkaip įsivaizdavom, kad moterys yra paslaptingos, bet pasirodo ir vyrai yra labai įdomus. Gal ne tiek paslaptingi, kiek tiesiog tokie, kokie jie yra. Reikia suprasti, kokie yra daiktai. Mes jeigu žinom, kad ten yra, nežinau, vaikas, tai ant vaiko nepykstam. Jeigu ten žinom, kad yra šuniukas, tai ant šuniuko, jeigu kišim letinėlę ir įsikas, tai irgi nėra ko pykti, nes žinom, kad ten šuniukas buvo. Tai va, o kas tas vyras, pasirodo, ne visi gerai dar žino.
už tai pabandysim šiandien mat ir prasiaiškinti truputėlį, prasieiti. Puiki proga iš tikrųjų moteris, neklauskit, klauskit klausimų, nes Petris mūsų, kaip suprantu, iš moteriškos pusės vyrams labai įdomus klausimai, manau, bus. Ir pažiūrėsim, ką atsakys į tuos klausimus. Mūsų guru Jevgenijus, labas. Labas. Gerai, tai ką, aš palieku jūs, užleidžiu eterį, draugai, paprašysiu dar kartą pasidalinkit, uždėkit emociją kažkokią, norim, kad tai pamatytų daugiau žmonių. Nebūkit skupus to, ką naudojat patys, žiūrit, pasidalinkit ir su savo artimaisim, nusiųskit draugėt, pritaginkit, prikabinkit dvi, tris draugės, gal ir joms sunku suprasti savo vyrus. Taip. Aš kažkodėl komentarų nematau, negaliu rašyti. Persijunku komens gal. Taip, persijungta, bet neišėjau. Jo, ne, aš tai matau, viskas ok. Nes su tam čia sveikinasi ir taip toliau. Tai nežinau, kaip čia dabar sutvarkyta. Astio, tu pažiūrėsi, gerai, mes važiuojam prie temos. Gerai. Nes nesklandumas. Aha, taip, draugai, jo, ačiū Daiva, kad atėjai sušvelninti ne mano atsakymus, padėsiu danėti moterim, nors iš tikrųjų žinios yra, nu, žinios, jis nebūna moteriškos, vyriškos, ne, jis yra panaudotinos, naudingos, nu, arba kažkokios kitokios, bet vis tiek formatas. Nu, taip, Jevgenijau, mokymai, tai apie moteris, moterų klausimai ir, ta prasme, be moterų, čia būtų nusikaltimas būti turbūt vieniem vyram, ar ne? Taip. Tai va, šiek tiek praskiesim šitą jūsų atmosferą ir pradėsim, iš tikrųjų, man irgi smalsu, turbūt ne vienai smalsu, suprantam, kad sukūrė mokymus vyrams, ar ne, bet kodėl moterims? Kodėl? Nu, iš tikrųjų, tikėjusiu, kad tą teks daryti jau taip, ruoždamas mokymus vyram, ne, nes aš vyras apie vyrus, testosteroną, apie vyriškumą, visus dalykus, aišku, santykį su moterim, santykį su realizacija, nu, tiesiog, bet iš vyriškos pozicijos. Ir visa ta informacija, visi vyriški klausimai, kaip mes mokinomės, ne, suvokinėjom, dalinomės klausimai, parodė, kad iš tikrųjų, nu, jeigu vyrai apie save nežino tiek, tai ką gali žinot moteris apie vyrą, ne, ir tinkamai moteris gyvena su, aš nugirdau, jo su kažkokiu padaru, kuri nesupranta, ne, su kažkokiu tai, kur instrukcijos neskaitė, naudojimo instrukcijos neturi, ne, niekas nedavė, mokymų nebaigė, nu, sakykime, nėra, ir suprato, kad tai yra, nu, tikrai yra problema, kaip tu nesupranti, kaip su to gyventi, kaip būsiu to laiminga, ne, o mes skirtingi visiškai, moteris vyrai skirtingi, ir tinkamai, aišku, mes dėl to konfliktuojam. Ir aišku, skatina mane kalbėti apie santykius, tai yra vis dar didėjantis skaičius skyrybų. Vis dar didėjantis, netoli 80%. Jeigu toks trendas bus, tai bus 100. Įsivaizduokite, tai kaip man, kuris kūrė mokymus, ne, aliansium, kur mes, nu, stengiamės tobulėti, būti laimingi, ne, susirasti savo antrą pusę, sutarsu ją atitinkamai. Ir todėl aš supratau, kad reikia paaiškinti. Supratau, kad kas gali daugiau geriau paaiškinti apie vyrą negu vyras. Tai yra nemoteriškumo mokymai, nesupranta, čia yra apie vyrus, moteriams. Iš pirmų lūpų, ne? Tai va, nuo manęs tiek. Iš tikrųjų, labai labai įdomu išgirsti būtent iš vyro. Moteris tarpusavį jos diskutuoja. Labai daug visokių bendruomenių, moteris, moteriškumas, visos ten diskutuoja, kaip ten su tais vyrais elgtis, kaip su jais. Bet vat, kad išgirsti iš vyro pozicijos būtent apie moteris, ką jie ten galvoja ir taip toliau, tai visą įdomu, manau. Taip. Ne man vienai, tikiuosi ir visiems čia esantiems susirinkusiems. Kadangi čia tą patalpinti negaliu, tai skaitysiu klausimus, vat būtent iš moterų užduotus, nors matau, čia jau įkėlė berods. Tai yra čatas, čia yra čatas. Va. Ne, viskas tvarkoja, bet aš negaliu kelti. Tai viską pasirūpins. Gerai. Jo, atsipalaiduok, pasirūpins vyrai techniniais dalykais. kaip smagu, kai rūpinasi vyrai. Tikrai. Taip, tai turim pirmą klausimą tau, Jevgenijau, ir kokia moteris turi būti buityje, kaip skirstyti tuos buities darbus, vaikų priežiūrą, moteris rašo, kai viena ariau tapau pervargus ir pikta. Nu, sudėtingas klausimas, draugai, žiūrėkit, klausimų labai daug,
tikėtina, kad aš ne visus atsakysiu ne dėl laikos tokos, ne, dėl to, kad aš matysiu, kad aš negaliu, galiu suklaidinti jūs. Jūs žinot mano, kokias gyvenimo šis moto kredo, ne, kad aš atsakyti turiu už savo žodžius, už savo mokymus, ir aš sakau, nešu atsakomybę, ne šiaip savo, kad aš ne psichologas, bet pasisakysiu, o labai to nemėgstu. Jeigu pasisakyti, tai laikyk atgalinį ryšį, ne, nu normalu. Ir todėl kartais aš matau, kad tema, jinai tokia nėra paprasta ar sudėtinga, tai yra klausimas, nėra paprastas sudėtingas, ir aš atsakydamas kaip nors, ten, ai, susirak normalų dėdą ir tai suklaidinsiu, aš geriau neatsakysiu šitą klausimą, o atsakysiu mokymus. Tai kad mokymą dar vieną pražastys įsigyti, nes nu ateisit, užduosit klausimą, ar jau kartu su jumis aš atsakysiu ir duosiu strategiją jums individualią. Jo, nes daugiau 30 žmonių į mokymus neimsim, niekaip, kad būtų kiekvienam galim būtų skirti ir laiko, ir tai bus gyvi mokymai, tai čiupkit, nelaukit. Geriausia kalėdinė dovana. Gerai, atsakysiu, da, ne, tai, nu, iš tikrųjų klausimas toks gyvenimiškas. Dažniausia, mes nenorim pripažinti realybės. Kaip nenorim pripažinti realybės, pavyzdžiui, kad nu, gimus vaikui santykiai kažkuriam laikui pasikeis. Seksualinis gyvenimas, laikas vienas kitam ir taip toliau. Žmonės kažkodėl tai gyvena kažkokio iliuzijų, ar jie apie tai negalvoja, ar jie neturi strateginio mąstymo, ar jie iš tikrųjų nu, nesidomi, ne? Kaip aš ir jokavau ir nejokavau dėl vyro, ne, apie vaiką dar, nu, apie vaiko raidą dar pasiskaito kažkokias knygelės, ne, bet apie santoką, kas yra moteris? Nėra, nu, nieks neskaito knygų, nedoda, arba kaip elgsis su vyru, ne, ar kaip tas vyras funkcionuoja, irgi nėra. Su vaikais, ačiū Dievui, kažkiek yra, kad pasirodo, nereikia jam duoti alaus, ne, kai jom 3 mėnesiai, ne, nu, pasirodo, ne, galima tokia informacija, nu, tiesiog. Ir todėl kartais mes kaltinam gyvenimą, kad jis yra sudėtingas, arba aš nebepatempiu, arba aš ten pervargus ir taip toliau, bet nesuvokdami, kad kitaip ir negali būti. Suprantat, vaikai, atsakomybės už vaikus, mūsų gyvenimas taip pat, jisai gali būti nu, tarp visokių rūpesčių ten, ir kreditų, leasingų, dar kažkokių dalykų, skirybų, ten vienatvės, ten sirgančių tėvų. Tai yra realus dalykas. Ir pirmiausia, reikia suprasti, ar tą realybę aš galiu ją pakeisti. Ir aš galiu pakeisti, kaip, ką vaikus atiduoti vaikų namus, ir tada aš būsiu vėl jauna ir graži. Ne, nu, ne taip keisti, o tiesiog aš galiu pakeisti. Čia pirminis dalykas. Nes viską, ką aš mokinu, tai yra mąstymas. Nuo mąstymo keisis jūsų veiksmai, keisis rezultatas. Suprantat, utopija yra, kad vat, jeigu būtų pinigų, aš pasamdyčiau auklį ir taip toliau. Taip neveikia. Veikia iš tikrųjų, ar aš realybę suvokiu, ar gali būti kitaip. Ar gali būti kitaip, jeigu pas mane 2 vaikai, aš turiu va tokį darbą, tokias pajamas, tarkim, esu, nu nežinau, čia rašo jo, kad viena areau, tai turbūt gal vieniša moteris, matot, kaip galima suklaidinti, ne? Gal jinai ne vieniša, bet vyras, nėra vyriškas ir nesirūpina visą šeimą, taip kaip galėtų, ir aš jau galiu suklaidinti polgius, nu, kaip jums elgti, suprantat, kaip reikia individualiai, tą mokymą gyvi ir būna. Ir todėl, įvertinus visus faktus, ne, kokia yra realybė, ar gali būti kitaip, ne? Jeigu gali, tada taip, jūs galvojate, kas yra tas antras žmogus, antra pusė, ką esi, kam esi skirtas, nu, pavyzdžiui, vyras, jeigu neliečiam, moteriški klausimai, gulėti, kaip, kur, ant sofos ir žiūrėtėlį, ar kam esi, ar jis toks vargšiukas ir, nu, kaip, ar tai dar vienas vaikas, ar kas tai yra, tai tas, kuris, nu, turi rūpinti savo šeimą, ne, spręsti šeimos, jo, šeimos problemas, ne, ne moteriškas problemas. Moterius savo problemas turi, moteriškas, bet tai šeimos. Nu, čia daug labai niuansų, labai tokių planų. Ne, nes moteris kartais nori padaryti vyrą tarnu. Jo, kad jis palengvintų jos asmeninį gyvenimą. Jis neturi rūpintis, ar jis tampa kas, moteris vergų, moteris tarnu, nusižemina ir po to moteris vėliau jį nebegerbia. Ir jis nieko negali pasiekti. Nes tai yra ne vyriška strategija. Vyriška strategija pasirūpinti. Jo, šeima, ola. Ir medžioti mamutus, ko didesnius. Viskas. Čia yra tokie labai strateginiai svarbus dalykai. Dažnai moteris nesupranta to, nemoka sukurti tokių santykių, prisima vis daugiau atsakomybės, o tai yra labai lengva šiame vyriškų moterų pasaulyje, kur moteris gali užsidirbti, gali daryti verslą, gali viską pati. Niekas nebijoja, kad galit visos viską pačios, bet ar tikrai jūs nuo to laimingos, skirybus procentas nerodo, kad šitas vyriškų moterų pasaulis yra labai kažkoks geras. Ne, nerodo. A čia būtent dėl tos skirybos. Negu jūs galvoja, dėl ko. Moteris yra, turi suprasti visam gyvenimui. Moteris yra stipresnis už vyrą.
3, 4, 5 kartus. Bet kokia moteris. Pati silpniausia moteris visada bus stipresnė, jo, už stipriausią vyrą. Todėl sakoma, vyras turi įsirinkti tinkamą moterį. Jis neturi nieko daryti, keis, ką, nėra galimybių. Tik įsirinkti, tai nu kas tinka. Jo. O moteris gali keisti, jinai gali įtakoti. Tai yra esmė. Todėl, kad jinai fiziškai silpnesnė, psichiškai stipresnė. Vyras fiziškai stipresnis, jis gali ją priploti, ne, jis negali jos pakeisti, bet gali priploti. Nu, nereikia tą daryti, bet supranta, ne fiziškai. Niekaip jis psichologiškai, psichiškai, niekaip jis nieko negali padaryti. Jokių galimybių. Nu, čia taip subalansavo mūsų gamta. Čia jokie čia. Todėl atsirada tarkim moteris prie tokios, nu, ten alė geldos, bet čia ne gelda, tai vaikai, šeima, arė, ne arė, bet reiškia, išlaiko, uždirba, realizuoja save. Viskas ok, bet ne taip gerai, kaip galėtų būti. Ir vat reikia nuo šito mąstymo pradėti, kad keisti tai ir nebūti pervargusiai ir piktai. Ir visada moteris, kurios taip prašo, jos visada, 100% ras tai, kad jos per daug ant savęs paėmė, per daug atsakomybės, nustumė vyrą į šoną, mano, kad viską, ir jūs pačios kaltos, dėl ko tas pervargusias ir piktas. Tai yra netekot savo moteriškumo, moteriškos energijos, o pas jūs yra pilna vyriškos energijos. Nu, šiaip pasakysiu dabar tokią dalyką, vat, įdomu. Daiva, tu tikrai vat, visokių dalykų žinai. Ar žinai šitą dalyką? Ne, kad, nu, vieną dalyką žinai. Tikrai visi žinot, kad su amžium pas vyrą krenta testosterono kiekis. Nu, tas. Jo? O pas moterį, kaip žinai? Nu, čia iš vyrų pusės kaip? Ne, čia tiesiog ne mokymai, esmė, nu, biologija. Jo, kaip tu manai, kaip pas moteris? Nu, tai atvirkščiai gal didėja. Taip, vat, šunolė. Taip, svizduokit. Reiškia, su amžiumi vyras silpnėja, testosteronas yra vyriškas, o moteris vyriškėja ir reikia labai stipriai stengtis, kad nekiltų testosteronas, o vyram, kad kiltų. Ir todėl pastebėkit, moteris ko vyresnės, jūs naglesnės, tokios kovotojas, paskui, ne? O vyrai, nu gerai, nu. Bet gamta, todėl, kad vyras, jo, suprantat, koks dalykas, iš gyvenimo, nu čia aš nenoriu gilinti, sako, čia matot, mokymas aš tai kalbėsiu, nes čia įsiplės galima labai, labai daug informacijos, kuri būtina kiekvienam žmogui. Gerai, važiuom toliau. Manau, kažkiek daviau, kad... Supratau. Tai tada, jeigu moteris pervargus ir pikta, kol kas turėtų pradėti nuo savęs ir tiesiog pakeisti savo mąstymą linklo, nes kitaip ir toliau nieko nebus. Nieko nebus, taip. Supratau. Aišku, ačiū už atsakymą. Sekantis klausimas, moters šeimoje pokalbiai sukasi tik apie orą ir apie buities darbus. Vat, kaip išmokti moteriai prakalbinti vyrą, kad jis norėtų pakalbėti apie kylančius jausmus ir šeimoje apie kylančias problemas, kas iš tikrųjų labai aktualu moteriams. O čia va, kas sudėtingiausia yra tai vyrams kalbėti. Tai kaip dabar pasaky, kaip jūs prakalbinti? Tai va, čia va labai geras dalykas, žiūrėkite, labai įdomi. Oi, čia kaip, nu čia aš kaip prasinešiu mokymas, aš sakau, man neselė tysta, kiek aš turiu informacijos, o taip paprastai, kad nu niekas, ne viena moteris negalės, pati aršiausia, nu aš taip vadinu, kur daug, labai daug vyriškos energijos, kur jinai atsakinga, pati viską daro, negalės paprieštarauti niekaip. Žiūrėkit, nu tiesiog pasakysiu, žiūrėkit, pirmas dalykas, jūs turit matuoti visada ir kitą pusę. Jūs dabar matuojat moteris normalų nuo savęs, nu aišku, bet jūs galvojate, man norisi kalbėti apie jūs mus ir kylančias problemas, aš to noriu, mane noriu, ir jis turi norėti. Bet jis, pavyzdžiui, kad apsukam, o jis nenori kalbėti apie kylančias problemas ir nori, kad jūs nekalbėtumėt, kas teisus. Abu. Abu, nes jūs skirtingi. Bet, žiūrėkit, visi mokymai pagrįsti, tai yra taip, kaip būti laimingų, nelaimingiuose santykiuose. Kaip išlaikyti tą, kas nemyli. Iš esmės visi mokymai pagrįsti, kodėl aš vat, nemėgstu apie tai nu, kalbėti ir kodėl sakoti santykiai nepavyksta. Žiūrėkit, kiek mokymų ir milijonų knygų rašom apie ten meilę savo, ten santykius, bet santykius skirybų skaičius didėja. Tai kaip suprasti? Nes jis neveikia. Nes nieko mūsų visuomenė, nu, sociumas, šiuolaikiškumas negali išgalvoti. Yra prigimtiniai dalykai, kuriuos aš jums ir paaiškinsiu. Prigimtiniai, ant jų statomas visas. Visi čia žaidimai šitie. Aš nepriklausom, aš laisva, jūs matot, kur veda? Į blogesnį pasaulį, nei geresnį. Tai va čia yra problema, nes mes atmetam savo genetiką, savo prigimtį, savo evoliucinius susiformavimus, kas buvo vyras ir moteris. Va, kur yra problema, žiūrėkit, tai dar galima apsukti, jis nenori, aš noriu, mes abu teisūs. Bet
Jeigu mes leisimės giliau, kas bus? Vyras tas, kuris nekalba. Ir tai nepasikeis. Niekada. Nu, niekada nepasikeis. O moteris, kuri reikalingas, emocinis ryšys. Ir niekada jinai nepasikeis. Tai dabar klausimas. Klausimas, ne? Ar gali šitie du padarai gyventi kartu? Taip, jeigu jie priims kitą, kad jis toks yra, bet ne dėl to, kad kažkoks ten keulė vyras, žiūrėkit, nesažiningas, veidmainis, melagis, jo neatsakingi, aš ne tą, o čia tą mokina mokymą, šiaip dažniausia, nu, žmonės visokie, reik suprasti, ne. Tai taip yra. Nu, yra meška, negalima išleisti, nu, nereikia jį, aišku, į narvą sadinti, bet tarkim, vis narve nereikia išleisti. Tai yra, nu, nekai. Suprantat? Tai tas pats ir čia. Jūs turit suprast, kad tai yra visiškai kitoks žmogus šalia jūsų. Jis niekada nebus toks kaip jūs. Ir jūs niekada nebūsite toks kaip jisai. Klausimas, kaip su to gyventi? Pripažindami tai. Ir turėti savo ratą mergaičių, su kuriam jūs bendrausit. Ir vyrai turi savo ratą berniukų, su kuriais nesąmonėm šneka. Kai vyrai sutaria su draugais, niekas nesipyksta. Kad, nu, seniai, normaliai, viskas gerai, nėra problemų, čia jų kalba. Ir jie ten turi būti, jie ten laimingi, jie ten realizuojasi, jie ten mainosi, tai yra realybė. Iš kur išdygo va šitas dalykas, kad reikia paversti kitą žmogų tokiu, kaip aš noriu. Vis nėra kito kelio. Nėra kito kelio. Taip, aišku, metras įtaka, energija, plus visokie dalykai, kurie vyrų reikalingi genetiškai, tai yra seksas, giminėstis pratesimas, leidžia jį manipuliuoti. Ir jisai, jeigu jis yra silpnas ir ne alfa, jisai pataikaus, jisai bandys, ir moteriai galvos, wow, aš artėjau prie savo svajonių, kad jis mane čia klauso, jisai pasako ir paverkia peties. Bet jis netenka vyriškumo testosterono ir bus kas bus. Sakysit, ką šiaip praskuduras, kurį aš pati išgrėžiau. Nu, žiūrėkit, čia yra realybė. Negali būti kitaip. Suprantat? Nu, triušys niekada nemedžios tigrų. Nu, negali būti kitaip. Vat reikia pripažinti šitą realybę. Ir vat iš čia šitas vat, nepripažinimas, manimas, kad kiekvienas gali būti bet ko. Mesgi visi žmonės. Ne? Jeigu aš kūnas, tu kūnas, širdys, kepinis, inkstis, tai reiškia, tu gali tą patį. Jau ir mokslas, ir neurofiziologai, ir kas, nežinau, smegenys ten jo tikrina, ir ten jau tiek ištikrinta. Nu, žinot, kad mes skiriamės. Mes skiriamės. Ir ačiū Dievui, nes idealiai sukurta, kai aš įsigilinu, tai aš supratau, kad idealiai mes kompensuojame vienas kitą. Idealiai. Tiesiog. Tai va, tu toks atsakymas. Važiuojam toliau. Nu, žinai, aš kaip moteris vis tiek nelabai noriu pasiduoti. Kaip neįmanoma jūsų prakalbinti. Na prasme, mum tai yra nelabai suvokiama. Kaip ir jums nesuvokiama, kad kodėl mes tai darom, ne? Bet nu, vis dėlto, gal nu, kažkoks tai minimalus būdas, gal pamiuksėti, gal dar ką nors padaryti, gal yra kažkoks slaptas būdas. Yra. Neslaptas. Turi būti žmogus intelektualus. Ne? Jis gali, nu, vystytis kaip intelektualus. Yra žmonės, kurie yra, nu, primityvus, ne? Primityvus. Jo, jūs žinot. Jie neblogi, negeri, ne kažkokie. Jie yra primityvus. Pas jūs primityvus poreikiai, primityvus džiaugsmai. Jie va tokie įsivystė. Jie gali augti, progresuoti ir tapti kažkokiu be problemų. Todėl ir yra moterų, nepykit, irgi kurios sako, nu, man čia belė dėdas ir ten gerai yra ir viskas. Ir yra. Yra ir degradavusių vyrų ir moterų, yra narkomanų, yra įvairių. Ir yra aukšto intelektų, kuri pasišneka, atsakyti, ko pasakyti apie vyrą, pažiūrėk, apie vyrą, kuris vyrai yra 99,9, išradėjai, poetai, kompozitoriai ir taip toliau, pasakyti, kad jisai nemoka išėti savo jausmus, ar pasipasakoti, yra naivu. Nu, naivu. Vienintelė problema gali būti, kad pas jūs yra, arba jūs esate, arba pas jūs antra pusė, ne jūsų lygmen žmogus. Intelekto požymį. Nu, logiškai. Aš tai vyriškai logiškai, paprieštarauk dar. Moteriškai.
žinai, man atrodo, reikia daugiau moterų man į komandą, vat, mokymus, kad mes galėtumėm tą paprieštarauti. Moteris, būkit geros, nepalikit manęs vienos. Aš žinau, kad tą sakiau, aš galvoju, kad jau mokymus kaip darysiu ir sėdės 20 moterių priešais. Supranti? Pažiūrėsim, kaip tada bus. Dabar prieš vieną sėdėm, pažiūrėsim, kaip tada bus. Tai draugai, jo, jūs duokit klausimus. Taip. Dalyvaujam ir žodžiu, užduosim. Būkit aktyvus. Pasidalinkit. Patiko? Pasidalinkit. Taip, visokių klausimų. Dvi dienos mokymų fantastika. Online plus įrašas. Belieka tik įsigyti biletą. Keliaujam toliau. Klausimas būtų toks labai gan įdomus. Kartu 3 mėnesiai draugas nori žinoti, kiek asmeniniai sąskaitoje pinigų, sako jam tai svarbu, kaip pasitikėjimas vienas, kaip tu neturim nieko nusipirkę kartu, ar turėčiau jam atsakyti? Nu, čia toks dviejopas dalykas, ne? Tai pirmas dalykas, aišku, mažas laikas. O, gerai, atsakysiu kitaip. Žiūrėkit, šį santykiai, draugystė, santykiai, partnerystė, versle, santokoje, tai yra kelionė, tai yra žygis. Kaip žinoti, kas jūsų laukia? Per 3 mėnesius buvimo kartu, jums buvo nuleidus padangą, buvo pavėlavę lėktuvą, reikėjo ten, paskolinti, pasiskolinti pinigų, reikėjo kažką už jūs pakovoti, reikėjo jūs apginti tamsiam patvory, kaip čia ne patvory, kažkur tai ten, nežinau, tam einant, ne? Ar yra patikrinties, nu, jūs patikrinta, ir jisai patikrintas. Tai pirmiausia, reikia turbūt nuo tokių algoritmų, kartais sukeltis, galbūt specialiai kažkaip ne problemas, tas iššūkis, nueiti į žygį, užlipti kalną, važiuoti su dviračiais, nežinau, 200 km. Kaip patikrinsit? Kada? Kada jau po 2 metų bus, gyvensit taip viskas gražiai, paskubas, va tokia mažytė problema ir žmonės, o, tai va, tai reikia šitą suprast dalyką. Tai dabar, nu, čia adekvatu, ne, dabar, kiek turi pinigų, neturi pinigų, ne, čia net, nu, čia net tame klausimas, nu, ko skirtumas, nu, turiu 1000, turiu 100, nu, ką tai pakeis, nu, ką tai pakeis, ką, nieko, nu, ką, kas čia tokio sudėtingo, nu, atsakyti ar nesakyti, šiaip iš esmės, čia ne tai reikia žiūrėti, ne tai reikia žiūrėti, o tai, kad žmogus, nu, galbūt taip supranta tavo tą atvirumą, tą, jis gal pilnai supranta jo vat, mąstymę, pavyzdžiui, nu, vyriškam iš tikrųjų mąstymą yra kokia jo realizacija. Tai yra šiais laikais ne mamutai, o pinigai. Turbūt jam yra, nu, galbūt, ne, vyrų, pinigai yra, nu, pirmiausia gyvenime. Nes jis jaučiasi, kad kažką daro, atneša kažkokią naudą. Ir jau jis susifikusavęs į tai. Susifikusavęs galbūt kažkiek vaikiškai, kažkaip paaugliškai galvoja, gal jeigu pas jį daug pinigų, gal man mažiau reikės mamutų medžioti, ne, gaudyti. Gal ten dar kažkas, neaišku, kas pasigalvoja. Neaišku, kas galvoja. Pasakykit milijoną, turiu laimėjo vakar. Pažiūrėsit. Nu, duokit išbandymą žmogui. Arba nieko neturiu. Turiu minus 100 000 skolos. Duokit išbandymą žmogui. Išbandykit. Žygis prasideda. Tai dabar geriau po 3 mėnesių, o ne po 3 metų. Nu, taip. Iš tikrųjų, kaip pagalvoji, daug šeimų ir daug tų modelių su tais pinigais yra. Turbūt aš manau taip, kad kiekviena šeima turi susirasti savo tinkamą modelį, ar ten rodyti, ar ten nerodyti, ar pas vieną, ar bendroje sąskaitoje ir taip toliau. Bet svarbiausia, kada būtų nuo to laimingi ir patenkinti. Tai čia reikia žiūrėti, nes galbūt jums žmogus, net, sako, čia plati tema, žmogus gal netinkamas, gal pas jį buvo situacijų problemų su pinigais, ne, jis labai pergyvena ir jis visą laiką pergyvens, visą laiką gal taupys, gal visą laiką, nu, nežiūrėk, reikės jam pagalbos, jis visą laiką bus neužtikrintas, gal tas vyras yra dar ne vyras, o berniukas, nes, nu, tik berniukas klaus pas moterį ir kaip pas tai pinigų, nu, šiaip, vyras, ką jis sakys, ką vyras sakys, davė pasakyti. Brangioji. Aš tau papildžiau sąskaitą. Taip, šaunuolė. Jo, ar tau reikia pinigų? Šaunuolė, taip. Taip, jis klaus, nu, ar tau reikia? Manikiūrai, pedikiūrai, kyna kažkur, ne, nu, nu, jis klaus, vyras. Nes jis gerūpins į šeimą. Ok, važiuom toliau. Taip, toliau klausimai. O, va, Jurgita rašo, Daiva, laikykis. Laikysiuos kartu su tavim, Jurgita, tikiuosi dalyvausi mokymuose. Sekantis klausimas. Kai man elgtis, kai vyras dažnai geria ir išeina keliom parom? Tokia situacija manęs netenkina, ką galiu pakeisti? Vyra pakeisti reikia.
nu, norisi kažkaip paguosti. Vienintelė pagoda tokia. Nu, paaiškinus, kad taip elgiasi. Mes visi elgiamės taip, nes kiti žmonės mums leidžia taip elgtis. Todėl iš tikrųjų yra normalu, svarbu turėti aplinką, tinkamą aplinką. Žinot visada, ne, kad aplinka keičia, taip, bet iš esmės jūs netinkama jam aplinka keistis. Jūs neturite tokios vertės, nes jis gali savo taip leisti, ne? Reiškia, jūs ten nesat svarbi jam. Dabar tai nesvarbu, ar jūs dabar turite ką, tapti ant žinodžiolį, dėl kurios jis neįsgert nebūtinai. Žmogų gali būti visi nesvarbu. Nesvarbu. Tiesiog nesvarbu. Ir viskas. Todėl čia, nu, čia aš sakau platį tema, čia būtų žodas klausimas, kodėl vyrai pradeda gerti santokio, tai aš atsakyčiau kitaip. Prašau. Ne, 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 tai bus per ilgai, per ilgas laivas čia. Čia į tiemas įeis mokymų irgi. Ai, tai vat šaunu mėgį. Ten atsakysiu kaip tai. Gerai. Sekantis tada klausimas. Aš vyrą paskatinu, pagiriu, pasidžiaugiu jo pasiekimais, atliktais darbais, iš jo kažko panašaus nesulaukiu. Tai moterį yra peilis. Ką daryti? Jo, bet matai, kaip nesulaukia. Jeigu moteriška moteris, ne, moteriška moteris, jinai, žiūrėk, čia labai klausimas netikslus, ar jisai nepagiria jos darbų? Žiūrėkite, jeigu normalus vyras, jisai eina, medžioja mamutus, pasirūpina pilnai visą būtimį ten ir taip toliau, tai kodėl jis turėtų girti jūsų darbą, jūsų vadovą, jūsų kažkokius pasiekimus, jam tai yra peilis. Jis girti norėtų tik jūs. Jūs graži, švelni, moteriška, rūpestinga, puikūs namai, jūs linksma, psichiškai jie atpalaiduojate, jo, nu, taip toliau. Tai čia jūs, kaip asmo, o ne jūsų rezultatas. Čia yra esminis skirtumas, kad daro blogai, nes vyriškas pas, nu, vyriškos moteris, ir dėl to galvosi, jos galvoja, kad, nu, jeigu dar tėtis auklioja, pavyzdžiui, mergaitė, tai ne visada sieks, kad ją mylėtų už pasiekimus. O normalus vyras adekvatus, jis nemylės už pasiekimus jokios moters. Nu, koks man skirtumas, kiek ten moteris mano uždirba, arba man, tai man, man šis dar tai blogiau. Nes, reiškia, aš net ne ant tiek dominuoju, ne, kaip pavyzdys, kad jinai va dar turi įdirbti. Čia vyras, jis gal to iš vis nenori matyti. Suprantant, jis gal kartais jums net žemės, kad ai, kad ten tavo tas darbelis, tai gal geriau namie būk. Jo noras dominuoti, nes jisai tada jaučiasi reikalingas jo. Nu, suprantat. Todėl čia labai, labai subtilu. Jeigu jis nenori girti jūsų darbų, tai nėra blogai. Bet jeigu jis nenori jūsų kaip asmens, kaip moters girti, jo, džiaugtis jumis, norėt būti su jumis, čia yra problema. Čia yra problema. Nes, žinote, vyras girimas už rezultatus, moteris už tokia, kokia jinai yra. Nes jeigu ją girs už rezultatus, tai vyras. O jeigu vyra girs, koks jis yra? Moteris, tu tos gražus, fainas, gal to gėliu? Nu, ta prasme. Nu kaip? Supranta? Todėl... Bet, bet ar jūs vyrai iš tikrųjų matot moteris, kad jos gražios, ten gerai kažką padarė, ar ten apsirengė gražią suknelę? Jūs matot bent jau tą, ar ne? Bet kai kurie dažniausiai net nutyli ir apskritai nieko nepasako. Kaip čia pas jūs taip yra? Nu, matai, kaip mesgi žinai, mes čia pradėjome pirmo klausimo, ne, kad vyrai mažai kalba, ne, iš esmės, tai aišku, jie vėlgi, ne, ką jis mano, jeigu sako, aš tave ten kviečiu į kiną arba noriu su ten būti, jis mano visada, kad tai, nu, tikras vyras, jis nešneka, jis nesako, aš davanoju tau žvaigždę iš dangaus, mėnulė šviesoje, ten šoksim tango, moteris sako, klausyk, noriu valgyti, einu į restoraną, ne, ne, svarbiausia meilė, nu, suprantat, ne, vyrai, nu, jie taip, jie masto, adekvatus, normalus, sako, va, tau ten, nežinau, žieminės padangos mašino, naujos. Jo, moteris, ką, geriau gėlių. Jo, bet, nu, jis taip supranta, čia jo pasaulis, čia yra tikra reali meilė moteriai, šeimai, namus pastatyti, ne, ten dar kažką. Moteris emocionali, ją reikia apkabinimo, reikia, nu, tai yra, nu, tai akivaizdu, kad vyras to iš vis to nesupranta, nes jam nereikia ten to apkabinimo ar ten kažko tai pasišnekėti, ne, nereikia, ne. Ir todėl mes suprantame, kad vyras myli va taip, o moteris kitaip. Nu ir va reikia rasti tų sąlyčių taškų, kalbėtis, bendrauti. Jo, nu, ašgi sakau, vyra, žiūrėkit, ašgi tą suprantu, tai reiškia, bet koks pasaulyje vyras gali tą suprasti. O ne, nu, nu, ašgi ne vienintelis pasaulyje suprantu tai, ne, tai reiškia, bet koks žmogus vyras gali suprasti, man to nesinori, viskas normalu, bet jai to reikia. Tai davai biškį pasistengsim. Moteris turi kalbėti. Jinai ką daro, žiūrėkit.
jūs turbūt supras, kai veikia mūsų smegenys. Jūsgi suprantat, ne? Žiūrėkit, ką moteris jūs darot. Nu, duosiu va tokį, čia jau sistemą, gaudykit. Jeigu jūs, negaudomas dėmesio, supykstat ir po to gausit, ką jūs darysit ateityje? Pyksit ir gausit. Pyksit, gausit, įsižeisit, gausit. Pas jūs susiformuos smegenyse ir baisu, kad tam jau pas vaikus daroma. Nu, žinot, kaprizai, gavau saldainį. Nori žaisliuko nupirko. Jis supranta, kad tai yra mano, jo, mano poelgiai į pasaulį, kad gau tai, ką aš noriu. Ir todėl jūs hop įsižydėt, gėlių gavot. Hop įsižydėt kažko, dovana. Čia, aišku, čia bet kuri pusė gali sustabdyti. Jo, bet kuri pusė gali sustabdyti. Aš, aišku, daugybę metų niekada nenužpyktų ar ką, ne, nulis reakcijos pas mane. Aš neskatinu to pas, jo, pas antrą pusę, neskatinu. Bet ir specialiai iš principo, ten gėlės ar kažką, tada, kada aš vat geros emocijos, jo, man gerai, be priežasties salė. Suprantat? Nes mes patys sukuriam tokius precedentus. Ir vat todėl visi šitie tokie nepakalbėjo, nepamatė suknelės taip toliau, ką daro? Nu, suprantat. Tai vat čia yra, nu, čia pasižymėkit savo, niekada ne, gaudėkit save ant šito. Čia giliau negu manipuliacijos, čia jau mokslas. Čia mokslas. Čia ne tai, kad manipuliuoja, kad nu, čia mokslas. Tiesiog taip yra. Mūsų smegenys taip. Mes susiformuojam viskas. Automatizmas įsijungia viskas. Tai mūsų tada gaunasi liūdni dalykai. Važiuom toliau. Iš dalies sutinku, bet kartais iš tikrųjų vyrams reikia tai priminti. Kartais. Nu, kodėl kartais? Kad galėtų taip įsivažiuoti. Viskas lengvai papasakyti. Nu, būtinai, kaip tu sakai, kad bet kiekvieną kartą įsisiauti ir gauti tą saldinuką. Kaip priminti? Nu, aišku, iš pradžių gražiai. Nu, kaip priminti? Nu, pamiuksėt gražiai. Ne, tu ten savo. Bet žinai, kartais taip neveikia. Žiūrėk, priminti reikia taip. Prisimini mes praeitą penktadienį, tu taip ten buvai, aš tokia buvau laiminga. Va taip priminti. Suprantat, sukelia emociją, dar nieko nepadaro, norisi padaryti gražinį. Prisimeni, kaip jūs mėgstatgi prisiminti, ne? Mano mama 71 metai, jinai prisimena visokius telefonus, adresus, skaičius, dienas, aš nesuprantu. Aš neprisimenu nieko. Ir sakyt, prisimeni 19 metais, sausio 4 dieną, 12 valandą, mes buvom tokia restorane, aš buvau tokia laiminga. Čia yra priminti. Kaip pas mus primina dažniausia? O tu matai, nu, jo, ar tu matai tą, o tą, o mes nieko. Žinai, tai nepriminti. Tai yra priežastis vyrui negrįž namo. Susiras hobių, medžioklę, žvejoklą ir taip toliau, taip toliau. Bet ką, supranta, tai yra blogas, nu, tai ne, tai veikia, bet ne taip, kaip norit. Toliau priminkit, prisiminkit, tai sunku, čia yra pasirinkimas. Savaime neužsinorės to, savaime neužsinorės. Čia reikės valios, disciplinos, prisiminti gerus dalykus ir tada priminti ir, nu, suprantate. Čia rimti dalykai. Čia, nu, šito priklauso jūsų santykių kokybė. Tikrai. Važiuom toliau. Ačiū tau už atsakymą. Toliau. Vyras atšalęs nenori santykių, kabinasi prie menkiausių smulkmenų, ar mūsų santykiai baigti? Nu, čia ta pati problema, suprantat, žiūrėkit. Santykius aš visada kalbu iš tokios idealios pozicijos. Ne, ten, sakykime, jeigu aš kalbu apie santykius, tai reiškia vyras, vyriškas, moteris, moteriška. Ne, nu, aš nekalbėsiu apie kažkokius kitokius. Aišku, tai yra idealizuota. Nu, sakykime, 100% vyras, 100% moteris. Nu, ar blogai būti ten 8% vyrų, nu, sakykime, ne, intelektualių ir moterim. Bet, nu, idealizuoju, ne, sakykime. Tai reikia suprasti, kad santykiai prasideda tada geri ir bus visada geri, kada jūs ne vienos problemos barnio nenuleidžia. Tai yra, kad ai, tas ai įrodyta moksliškai, nugula į mūsų pasąmonę. Niekur nedingsta. Mokslas dabar net prieina prie tokios išvados, kad mūsų akis viską, ką mato, viską fiksuoja pasąmonę. Todėl reikia būti labai labai, ne tai, kad ai, pažiūrėjau durną filmą, ai, čia pažiūrėjau durną komediją, ai, čia iškai bariukai, ai, kažkokį gyvenų pro langą, matau kažkokį tai laužyną, bomžyną. Tai įeina, netvarka, chaosas, purvas, visas tai įeina ir lieka. Ir lieka, fiksuojamas mūsų protų ir nueina į mūsų pasąmonę, sugula. Ir dabar prieina prie to, nu, mokslas, kad toks yra faktas, įsivaizduokit. Tai reiškia,
visos mūsų nuoskaudos, visos mūsų nedakalbėtos, neiškalbėtos, nepripažintos, nepatvirautos ir iš vyriškos pozicijos, ir iš moteriškos, nugulo. Ir ką jūs priversite dabar su savimi padaryti po 5 ar 10 metų? Kada užtenka bet kokiam jos kierkai ir pas jūs ten 10 000 negatyvių prisiminimų. O tu ten, Jo, tai gerai pas ką trumpa atmintys, ne, kaip pas mane. Tai aš nelabai prisimenu, ne, tokių dalykų. Bet iš esmės vis tiek, nu, norint ar ten kažkur ten supykus, tai irgi ir tą, ir tą, nu, kažkiek prisimins. Ne 1000, ne. Tai atitinkamai, vat, jūs ateinate šitą dalyką. Šitas, vat, tos nenori santykių, kabinasi prie smulkmenų, tai yra, nu, vidinis nepasitenkinimas pasireiškia, vat, tokiais dalykais. Čia yra toks, nu, čia statistika, kas vyksta santykiuose. Toliau. Reikia suprasti, kad yra skirtingi žmonės. Ir aš nežinau, šitas klausimas, kiek čia santoka, bet tarkim ten metai 2-3 santoka, ne, arba kartu gyvenimas kartu. Supraskite, kuo aukštesnio intelekto žmogus, ar moteris, ar vyras, kuo daugiau alfa, ir moteris, ir vyrai yra alfos, yra betos, gamos, ne, omegos tai yra, to jisai pedantiškesnis, to jisai kruopštesnis, to jisai mato daugiau. Akivaizdu, kad jį netenkins daugelį dalykų, kas tenkins, nu, paprastesnį žmogų, nu, nereikia ant to pyk, nu, aš palyginus, nežinau, su kokiu nors ten kažko ten kaimėtis, palyginus su kažko saras. Čia nereikia tai žiūrėti, 8 miliardai žmonių. Jūs turite suprasti, kad mes skirtingi. Ir tai, kas vienam daug, kitam mažai. Kai vienam gana, kitam net nepasisotina. Libido, atitikmo seksis, tai visi dalykai. Aš apie viską tai mokymuose kalbėsiu, kad jums sugultų visą sistemą į galvą. Kad sugultų ir jūs žinotume taip, skanas iš kad vyro. Pau, viskas. Ir vyro laimingą tarp kitko padarys. Taigi būtų fainai, kad ja, nu, žinom, koks man reikalingas, o ne ten. Tuo aš jį pakoreguosiu. Tai va, todėl va toks atsakymas. Arba iki santykį, nu kas pasakys tai čia. O mokymuose bus galima klausti rinkimių klausimų? Tai taip, nes, nu, jie būtų. Girdėt, moteris? Laukiam. Visi, man nėra intimių. Nu, nėra. Įskyrus tik tai, kad, nu, nežinau, ten. Kada jūs ten darėt su žmona, ten, kad, nu, tai čia šis, jis nesusijęs nekaip, nesu ko nedos, ne? Bet intimių nėra, jeigu tai atneš naudą. Iš tikrųjų, nėra. Man taip. Smagu. Taip, smagu. Būtinai paklausimėsim tavęs per mokymus. Ačiū už atsakymą. Toliau klausia Dovilė. Jevgenijau, kokia yra moteriška moteris vyrų akimis? Nu, labai paprasta. Yra kažkur 5-7 kriterijai. Ne? Paprasti labai. Tai yra, aiškas, moteriška tai yra moteriška. Suprantat, kas yra moteriška? Akivaizdu, ne? Kaip palyginkit, kas yra vyriška moteris, tai yra atvirkščiai yra moteriška moteris. Toliau. Jinai turi būti protinga. Būtinai. Ne, kaip įdomiai, ne, jau moteriška tai tokia žiopla, blondinė, tipo, ne? Ne. Tai va, moteriška, protinga, rūpestinga, toj sekundė, rūpestinga, nu, švelni, nu, suprantat, maždaug va tokie kriterijai. Ten nėra karjeristė, ten nėra, kad ten gali pastovėti už savę, niekada nebus tas moteriškumas. Supranta, bet tai neturi būti, kad jinai sako kvaila, nesupranta, kas vyksta, ten nelitoliktali, ne? Tai ir, nu, nekaip nesusiję. Taip, Daiva. Nu, kaip jūs dabar nusprendžiate, ar jinai protinga, ar ne? Nu. Labai greit. Labai greit. Susipažinimo stadijai? Nu, savaitę maksimum. Žiūrėk, nu, gerai, kas jums yra protinga moteris? Gerai, aš supratau, jo. Žiūrėk, nu, paskui, nu, vėlgi, ne, suksali, jo, energijas daug, nu, čia tik kriterijai, ne. Žiūrėkit, esmė tokia, kad gyvenimas, nu, gyvenimas, jisai, nu, koks jis yra realus. Realiame gyvenime mes galim pamatyti žmogus, kas yra antikralus, kas yra adekvatus. Per savaitę tu pamatysi, tarkim, ar šita moteris baišti, ar jinai kukli, ar jinai bijo, mėtosi. Ar jinai slepiasi už tavęs dėl savo bailumo, ne? Ar jinai, kaip jinai reaguoja į žmonės, į padavėjus, į praeivius, į tos pardavėjus. Ne, nu, tu turėjai kažkur, tai kažką įsigyti, nueiti į kiną ten, ir tu žiūri. Supranti, ir tu per tai pamatai, ar žmogus adekvatus ar ne. Nu, taigi greit pasimato. Nu, iškart pasimato. Todėl reikia patirti tai.
nesukurti sąlygas, šiltumiško sąlygos, sėdėsim kiną, žiūrėsim namie ten ir užsakysim sušį, nėra sąlyčio su kaimynais, kaip bendravo su tėvais, jo, turi draugų, kokie tie draugai, jo, kokie tie draugai, kokios draugės, jo, nu supranta, gi dabar labai greitai, jo, nu, todėl nesudėtinga, žinau, pažiūrėkit, kaip žmogus realiame gyvenime, nu, žiūrėkit į darbą, jeigu dirba, nu, eikit į darbą, pažiūrėkit, kas kamena, kaip šneka. Nu, sakot, aišku, lengva apsimest per mūsų mėnesį, 2-3, nu, lengva, tai vat jums reikia tą apsimetimą, tą, nu, įsivaizdavimą, kokia jinai gera, ir vyriška tą patį, čia abipusės, čia, reikia pralaužti. Nu, super, ačiū už atsakymą, manau, tikrai moteris suprato. Taip, sekantis klausimas. Kada dar verta investuoti į santykius ir juos taisyti, o kada supranti, kad jau viskas? Kada yra energija yra. Energija tai yra, aš dar noriu tą daryti. Nu, suprantat, tai yra būna, kad tu būni, bet tu nenori būti. Bet tiesiog tave nežinomybė gazina daugiau negu buvimas čia. Ir buvimas nelaiminga, jo, ten nieko, nu, tiesiog nieko nevyksta, nesmagu, nesinori būti, ne, nenorisi eit paimti rankos, nenorisi bučiotis, nenorisi sekso, nenorisi vaikščioti į parką, nenorisi patirti naujų iššūkių. Nu, išbandymo iššūkių emocijų, ne, nesinori. Ir būni, tai yra buvimas kartu tik dėl to, kad bijai, kad bus blogiau. Visada būna tik geriau. Nu, kitaip, taip pat niekada nebus, dėl bandymas prisiminti, ne, kad va ten buvo, čia nebus, nu taip. Bet, nu, bus kitaip. Todėl, tai, bet jeigu yra energija, yra, norisi būti žmogus svarbus ir taip toliau, ne, bet kažkas netinka, nu, tada reikia, aišku, tvarkytis, nu, reikia žiūrėti. Nu, ką tas kitas kūnas labai skirsis nuo to praeito. Nu, suprantat, jūsgi nesurasite tokį skirtumą. Čia buvo, nežinau, su trim akim ir šešiankojo moteris, o dabar aš surasiu Angelina Jolie. Taip nebuvo, oi, moteris, vyras. Jo, nu, nebus, vis tiek bus panašus visi. Tai koks skirtumas? Nu, koks skirtumas? Ta kūno pakeisti. Nu, geriau padėtukit, išmokit, vat, praeikit mokymus, visus įmanomus, kiek yra apie santykius. Tik suprasite tikrai daug ką. Ir apie žmonės, ir apie save. Nu, mano tokia strategija. Taip, ir šiandien iki vidurnakčio beje, 199 eurų. Taip. Nes mokymų kaina 500, dabar iš ankstinė registracija, dar šiandien nuolaida. Tai jūs čiupkit, nes žinau, kad vis tiek norėsite, o paskui mokėsite daugiau. Taupom jūsų pinigus. Taip, važiuom tada. Neapsimok apsispręsti vėliau, tiesiog. Taip, toliau einam. Ar vyras privalo savo žmonai pasakoti, kaip prastai jiems sekėsi darbę, tiesiog pasakyti, kad neblogai, ar tai nebus melas. Čia vyras klausia. Oi, vyras dar prasmuko pas mus. Taip, aš norėjau pasakyti, turbūt šitie mokymai subalansuoti moterims, bet galbūt tinka ir vyrams, kodėl ne? Ne, nebūs. Vyram yra vyriški, nu ką čia, aš apie moteris nevesiu. O, bet jie gali geriau suprasti apie moteris tada. Tai kaip, tai ašgi pasakosiu apie vyrus, moterim. Kad jos suprastų moterišką. Iš tų klausimų, iš tų... Nu... A, iš klausimų. Nu, tai va dabar žiūri. Ne, nu, ne, tai ten nekaip netiks. Bet tiesiog, nu, matosi, kas rūpi moteriam. Faktas. Okay. Gerai, atsakyk klausimą. Jo, mes čia, žinai, kai galim diskutuoti, ne? Okay. Žiūrėkite. Pasakau vėl idealizuodamas santykius. Idealizuodamas, tai aš turiu įsivaizdavimą, ne? Kad vyras turi būti super vyras, alfa. Jo, kažkoks įsivaizduojamas, nu super. Super žmogus, super vyras. Ir moteris. Super. Nesilpna, ne kažkokia, bet suksaliai gražiai ten, nu žodžiu. Kur, nu žiūrėt, visi, eina vyrai visi, wow. Ir vyras koks nors moteris, nu dauguma, jo ten visi, wow. Jo, čia ne, neskonis, ūgis, svoris, ten plaukus, spalva, nu ne į tos niuansus, kad nu vat jaučiasi. Jėga, vyriškumas. Tavo stilius ne tavo, jūs žinote, raida vaikų, kad ten 3-4 metų formuojasi su salinis tas, ne, jisai dažniausiai būna tėvo arba mamos, pas mergaitė berniuką, ne, ir maždaug mes tokio tipažo, jo, paskui žmonės psichologai sako paprastai pagal statistiką, kad mes įsirinkam savo mamas, o moteris tėčius, nu, čia toks standartas, bet jeigu žmogus pradirba, jo, tai yra, daro tai sąmoningai, tada jis gali, aišku, įsirinkti, kas tinka, nes taip jis įsirinkia automatų. Taigi, įmam idealius, ne, žiūrėkite, jeigu idealus santykiai, moteris yra realizacijos prasme, mamutų medžiojimo prasme silpnesnė grandis. Jis kaip vaikas.
Ar ateiti, normalu ateiti vyrų iš darbo ir vaikų 3 metų skūstis kaip sunkiai darbe? Tu neklausi mažesnio, silpnesnio už save, pagal rangą, pagal nu, supratimą pasaulio, kovos ten, kovos. Neklausi patarimų, nes jis tau nu, kompetencijųgi neturi. Tu turi klausi savo didesnių draugų, jo didesnių ten komandos, partnerių, draugų, mentorių, gūrų, ten ko tik nori, kurie duos tau patarimus iš aukščiau. Supranta. Nu, bet čia su pagarba moteriai, nes nu, yra akivaizdu, ne, kad nu, taip yra. Ne, taip yra. Kaip ir moteris savo pozicijų, kaip bendrauti ten vaikus, auklyti ten mergaitė, pavyzdžiui, auklyti, kaip ten bendrauti su tėvais, kur socialinius ryšius, jis sakys, palauk, nu, aš čia sutvarkysiu. Ir jinai viską tą moka geriau. Jinai jaučia žmonės, jinai jaučia savo visą šeimą, jinai jaučia ten daug ką. Jo, jaučia ir vyro nuotaiką, kad dabar geriau galbūt tu pabūk namie su manimi, ne nevažiuok spręs kažkokių reikalų ir užduočių, nes įsivelsi į konfliktą. Nes tu ne to emocinį būsi. Nu, jis sakys, ne, normaliai, čia viskas gerai. Ne, nu, suprantat, moteris, tai jūs vadinat intuiciją. Čia yra būtent, tai yra. Bet jeigu jūs vyriškumą judinsi save, jūs ten, davai, čia, na, kur balansas? Ir paskui atsiranda visokios ten tos jaunos, atsiprašant, sekretorės blondinės pas vyrus, ne, kurios ten žiūri, tai, o, tu dievas, karalius, ir jam, jau, nes namo grįžta, kova, o kovoti, nu, tu jau kovoji ten, ir namie dar kovoti. Tai, nu, suprantas, tai va, todėl vyras neturi pasakoti 99% visų problemų, kurios patiria darbe, nes, nu, jis gaus neteisingus patarimus, įsivels moterį savo loginiais išvedžiojimais, visom nesąmonėm, jūs žinot, moteris, kaip jums tai nepatinka, ne, kur, nu, baig, ašgi noriu, kad tu tik šiaip pasakytum, kad tu mani pasitiki ir gali pasakyti, o tu jau užvedė jį, jis ten, tai kodėl, nedaryk to, kodėl nedaryk, taip įrodyk man, tu sakai, dieve mano, kam aš tą pradėjau, ne, nes mes skirtingi, ir todėl vyras neturi, bet jis privalo pasakyti tai, nuo ko, va tas vienas procesas, nuo ko priklauso šeimos gerovė. Nu, ten kažkokio konflikto, kažkur darbą pakeisiu, ten nesigavo, čia nepriklausiu šeimos gerovė. Bet tai, jeigu kažkas yra pavojingo, jis turi pasakyti. Jis negali visko nutylėti. Jis turi pasakyti. Tai va, taip va, reikia balansuoti, supranta. Dar, va, tinka tau? Tinka. Važiavam toliau. Taip, ar iš minkštesnio vyro turi moteris reikalauti būti daugiau vyriškų, nu, vyriškų, juk šiais laikais labai daug nevyriškų vyrų. Kaip jiem perteikti, ko nori moteris? Jo, ar nebūti egoistė ir nenorėti, kad jis būtų vyriškesnis? Oi, moteris. Jo, nepamirškite, žiūrėkit, kaip va, žiūrėk, pas moterį, kaip vienam klausime yra du prieštaraujantys patys vienam suvokimai. Žiūrėk. Sako, man, nu, aš norėčiau, kad vyras būtų vyriškas, reiškias, nepaklusnus, dominuojantis, neklausiantis jokios nuomonės, va, darantis, ką nori. Ir, kad jam perteikti, ko nori moteris. Tik vergas ir silpnesnis, ne alfa, jam įdomu, ko nori moteris. Jam moteris gali pasakyti, ką darydavo su berniukais mamos. Jo, ką daro, tu buvai geras. Klausyk mamos, jo, tai yra va, tos netinkamas auklimas, jeigu mamos įtaka, tai yra netinkamas. Ir tas vyras atsakys, aš eisiu paklausiu žmonos, yra ta. Tai nebus vyriškas vyras. Ir pas jūs, va, čia klausime, yra prieštaravimas. Tai yra, kad jis būtų vyriškas, bet darytų, ko nori moteris. Jis nedarys, ko nori moteris. Jis darys, ką nori jisai. Bet tame bus ir jo šeima, ir jo moteris, taip toliau. Suprantat, jūs nepainiokit. Vyras netaps vyriško, jeigu, nes jūs tai priversit jam. Tai yra prieštarauja. Tad nėra logikos. Jis turi tapti stipriu, o stiprus neklauso silpnu. Jis neklauso. Nu, suprantat? O jeigu jisai silpnas ir jam sako, ką daryti, jis netaps stipriu. Stiprumas yra tada, kad aš darau, ką noriu. Aš pats. Ne ką mama sako. Nu, suprantat? Man pasakė ir aš padariau. Ir aš stiprus. Tai man pasakė. Čia yra, nu, čia reikia išaiškinti. Aš manau, kad čia 8% Aš neturiu tiek laiko, žinai, papasakot, bet čia labai svarbu. Čia reikia labai subtilu. Daiva, o tai irgi ne, kažkaip biški pagavai, bet ne, turbūt taip. Supratai, kad... Ar supratai, ką pasakiau? Garsas, kur mano garsas dabar? Ai, viskas gerai.
Viskas gerai, matai, aš nuklydau truputėlį į kitą klausimą, kai tu kalbėjai apie alfą, ar ne? Bet kai, bet aš įsivaizduoju, vis tiek yra gyvenime tokių atvejų, kai vyras yra alfa stiprus, jis stipriai pasirūpina savo moterim, viskas ten, nu, uoga, ar ne? Bet moteris kažkokį vis tiek tuštumą jaučia. Vat, kaip tenai tada? Na tai reikia aiškinti, žiūrėk, vyro, alfa vyra, jisai ne šeimoje pasireiškia, o išoriai. Išoriai. Ką jis sugeba sukurti aplink save, kokio iššūkio dydžio problemos jis prisijama, kokias rizikas, ant kiek jisai nebijo, ant kiek jį gerbia, ant kiek su juo skaitosi, yra išoriai. Dažniausia, kai moteris sako, maniškis labai super geras, tai ne alfa. Tai yra omega. Nes omegos yra geri. Ir su omegom moteris daro karjerą, uždirbinėja pinigus, o jisai yra geras, priima ją, sugeba. Su alfa nepraeis. Nu, nepraeis tai. Jisai yra pagrindinis, jis nesuskaito. Sakau, jis ne hamas, ne kažkoks ten mušeika. Ne, nu, aišku, visokių gali būti. Ir kiti alfos gino eina į bandytus, nusikaltėlius. Suprantat, ne, čia alfos. Tik jo taip pasirenka, nu, taip, vat, nu, jo nedarai dominuoti. O yra, kurie alfos, kurie dominuoja. Sportas, išradimai, biznis, pinigai, nu, visokie dalykai. Todėl čia labai subtilu reikia žiūrėti konkrečią situaciją. Suprantat, rūpestis kaip. Jis išėjo, ten visą laiką kažkur kovoja, medžioja, tada, jo, užmedžioja daug visko, moteriai ten, nežinau, siunčia į sąskaitą ir pas ją rūmai, ne? Jo, okei. Bet tai, jeigu jisai paima, nuveža, padaro, daro valgyti kartu, tą čia paskelbsiu, paplausi indus viską, tai yra omega. Dabar žiūrėkit, jis blogas? Ne. Jeigu jums tinka, jūs turite įsiaiškinti, vat ką aš aiškinsiu mokymuose, kas yra kas, ir tada jūs suprasite. Nėra blogų žmonių. Mes neblogi žmonės, mes idiotai, kurie nesuprantam. Ir mes įsivėlėm į netinkamus santykius, į netinkamus mūsų veiklas ir taip toliau. Tiesiog mums netinka, nes mes nežinom savęs pradžiai, o po to ir aišku, nu, kitų nesuprantam. Visos problemos, turbūt pas visus yra būtent dėl nesupratimo, kokių žmonės kokie yra. Ir iškart mes taip, a, blogas, ten jo šitas geras. Visi, nu, aišku, yra blogų žmonių, ten, sako, kalėjimai pilniai visokių žmonių, aišku, nebūtinai. Jo, blogi žmonės ten visokie, režiminiai ir taip toliau, bet suprantat. Tai va, nu, nuo manęs tiek galim važiuoti toliau, jeigu neturi klausimų. Taip, ačiū. Sekantis klausimas, kaip pasakyti vyrui, kad jis padarytų tai, ką noriu, kad neįsižeistų jo vyriškas ego ir kad tai būtų padaryta, ko prašoma? Sudėtinga, žiūrėkit. Taip, tokiam kontekste, kaip jūs pasakėte, tai yra kaip mama elgiasi su berniuku. Nes jinai turi jam įtaką, jinai išlaiko, jinai vyresnė, didesnė, ir jinai elgiasi su berniuku. Ne? Akivaizdu, kad berniukas nepasieks labai daug. Nes jis įlauks, kada mama jam leis ir neleis, pasakys, pagirs ir taip toliau. Atitinkamai, jo testosteronas labai stipriai krenta ir pas jį pradeda generuotis estradiolis ir prolaktinas. Jo, estradiolis tai yra moteriški hormonai, ir prolaktinas tai yra empatijos hormonas, kuris būna pas vyrus, kada gimsta vaikai, nu, moteris nešiais iš karto įsijungia, nes tada jis ją, nu, gal ten anksčiau, gal, nu, atsiprašau, oloj ten, ne, už plaukų tampė, pah, nešia moteris, pasibam, prolaktinas, ir jisai viskas, negali nieko padaryti su savimi, švelnu, viskas, rūpinasi, gamta pasirūpina, kad mes nepadviestume, išgyventume. Tiesiog, nu, taip yra, reikia žinoti. Ir atitinkamai, poelgiai, mūsų, nu, vyriški, moteriški, taip pat, poelgiai, jeigu moteris eis medžioti, gyvūnų šaudyti, pjausiu peiliu, jos ten skersti, šitie poelgiai pas ją generuojat, pradeda testosteroną ir mažina prolaktiną ir estradiolį. Eisi boksai, karate, viskas. Nu, suprantat, kad jinai netaps moteriškesnė ir pas ją neteis prolaktino, kur reikia mal snukit. Tai va čia yra paprasti dalykai. Reiškia, veiksmai įtakoja mūsų hormoninę pusiausvyrą. Ir mūsų hormoniniai visi tie dalykai įtakoja mūsų veiksmus. Abi pusės. Tai turiu galima pas vyrą statyti testosteroną, sumažinti prolaktiną ir papildų pagalbą, kalbėsiu ir apie tai, ir veiksmai kokie, ir šis supratimas, ką su ko valgoma. Ir jūs, kaip moteris mokymuose, jūs irgi galėsite įtakoti tai. Nu, savo poelgiais. Jo, poelgiais. Kažkur, nu, dažniausia tai nieko nedaryti atsipalaidoti. Dažniausia, nespausti. Jums atrodo, kad vyrą padaryti vyriškų, jį reikia spausti. Ne jums moteris sukurti vyriškumui sąlygas. Nu, jūs negalit. Tik kiti vyrai arba rizika, kurią prisiema vyras. Suprantat? Tik jūs negalit.
Tiesiog, nu kaip žiūrėkit, gali vyras išauginti padorę moterį, nu padorę, ne taip, kad padorę, bet, nu supra, moteriškai, nu kaip jis išaugins. Sakys, tu eik, davai, čia laimėk, padaryk, ką tu čia ten, šitas netinka tau, šitas netinka, nu ką jinai, nu kaip. Jinai, nu visiškai kitaip. Todėl ego reikia skatinti vyro, bet nukreipta ne prieš jūsų ir jūsų šeimą ir gerovę, o prieš kitus laimėti, nugalėti, dominuoti ir reikti. Bet jeigu pas jūs, kaip moteris, prolaktinas ir estradiolis, jums baisu, nes tas vyras nebus geras, jis nebus malonus, jis nebus fainas, jis nepatiks, jo gal bijos gers ir toliau. Aš sakau, aš kalbu dabar adekvačiai. Jis neturi būti kažkoks ten, ne, nu, nežinau, mušeika ar ten kažkoks ten, keikia visus siuntinėje. Aš nekalbu apie tai. Tiesiog siekia savo. Kas su jo, ne su jo, viso gero, eina link tikslų. Niekam nepatinka tokie žmonės. Nes pasaulis koks? Vyriškos moteris uždominavo. Bet kiek nebūtų jos vyriškas, pas jos, jos vis tiek moteris. Ir jos dominavimas jų yra ne vyriškas, ne fiziologinis, ne genetinis, o manipuliatyvus. Ir jos nedaleis, kad vyrui dominuotų. Taip iškreiptas bar mūsų pasaulis. Taip iškreiptas. Nes į tiesią konfrontaciją jūs neįsit moteris, jūs pralaimėsit. Nu kaip prieš bet kokį sitniausią ten omega pralaimėsit, neįmanu, jūs neįinat. Jūs už gyvenimo evoliuciniai instrumentai yra daug tobulesni negu pas mus buki. Arba aš tave ten pašoviau papjovę, arba mane viskas, pas jūs ne, pas jūs ten tokios schemos. Nes ačiū Dievui, nes kitaip mes čia išmirtum, jeigu vien vyrai būtų, jo nieko nebūtų. Mes primityvus, mes tiesmūkėjim, taip yra, bet čia mūsų privalumas. Nes kurį reikia panaudoti. Todėl, atsakyti į klausimą, reikia taip, žiūrėkit. Suprantat, santykiai šis taip, jeigu supaprastinti, prasideda, turėtų taip, ne? Moteris turi rinkti vyrą, jo, kurie patinka, ką jis daro, kuris eina, kuris nori atsirasti. Jo, tai yra viskas ok, jie patinka. Užtenka to, kad jinai žavisi, to ar patinka, tai yra ta moteriška energija. Jinai, wow, pas mane vyras, ne, viskas. O vyras turi rinktis, kurios nori ir kuri jam suksalyti. Ir jis gauna energijos. Ir jis sako, tau kažką, tu mane taip gražiai, man aš ir taip tavęs noriu, viskas. Nu, kaip paprasti dalykai. Po to, aišku, su saliniai visokie ir taip toliau, ne, įsijungia. Bet iš esmės tai yra baziniai dalykai. Tai dabar reiškia, ką? Jums, pas jūs vyras, šitą klausimą atsakinėjo, kuris tai, ką daro ir siekia, jums nepatinka. Nu, nepatinka. Jūs nenorit to. Ir jūs dabar sakot, man neįdomu, ko nori tu, kur tu eini, man visiškai neįdomu, aš noriu, kad tu eitum, darytum tai, ką nori aš. Čia jums panašu jūs santykius. Mes net bizniuose, versluose taip nesilgiam. O čia artimiausias žmogus. Artimiausias. Artimesnis už tėvus. Tėvai tai genetiškai. O čia jums gyventi. Tėvai tai ką? Genetika. Vaikai, genetika. Čia artimiausias. Viskas sprendžia su jo. Suvizduokim. Biznėse, su partneriais, su darbuotojais taip nesielgiam. Nesielgiam. Neieško metodų, kaip sumanipuliuoti, kad tas darytų, ką aš noriu. Mes susitart bandom. Vat pamastymui. Daviau peno. Pagrindą keisti reikia. Pamatą. Pamatas negeras. Vat ką aš noriu pasakyti. Matau? O, Astiu, mes tik čia įsijūtėm. Jaučiu, atėjančią pabaigą. Aš jaučiu irgi, kad įsijūtė, tai nerealiai, bet mes privalom pasakyti, kad jau yra po 10 valandos ir liko mažiau kaip 2 valandos iki mokymų pasiūlymo. Šiuo metu yra sumažinta iš ankstinė kaina, registruojami mokymus. Mokymai vyks sausio 14-15 dienomis, antrą metų savaitgalį bus 2 dienas online mokymai, viso daugiau kaip 12 valandų. Ne tik tokie atsakymai klausimus, kaip gauti dabar, bet tai iš Evgenijaus žinios, pat ką jis ir sakė, daug dalykų. Ne, ten viskas rimčiau, tie mokymai, čia tai nemokymai, čia tiesiog ir tai ir galit panaudoti. Ne tiek yra instrumentų, kur sako, tėve, o ten vis tik sugulta viskas, suguldyta taip, kaip reikia. Jo, aš viso. Taip, tai pasidalinu dar kartą komentaruose, labai rekomenduoju, įsigykit, pasidarykit savo dovaną, jeigu mylit vyrą, pasidarykit irgi dovaną, suprasit geriau. Ne, svarbiausia savę, davai savę, ne, patojau ten kitą, savę, išmokit su savim. Taip,
Tai tikrai bus nuostabus laikas, turėsime 2 dienas, nuo ryto iki vakaro, su pertraukom, bet viskas vyks online, galite prisijungti iš kur norite, jeigu negalėsite dalyvauti visas ten 12 valandų, gausite įrašus, galėsite ramiai peržiūrėti, po to padarysim dar susitikimą, aptarimą, atsakysim į klausimus, žodžiu laukia, wow. Yra dar keletą klausimų čiatį, Jevgenijau. Ar gerai. Atsakom? Gerai, aš tai noriu, nes nu labai apie, ašgi nevedęs tokiam kontekste, tai man labai įdomu pačiam, ašgi darau tai, kas gerai. Man patinka, man nieks nepasakė, jokia moteris tą daryti, aš jokauju. Gerai, aš uždedu klausimą ir tada dar atsitraukiu porą klausimų ir važiuosim. Gerai, liuks, gerai. Taip, tai kaip mamai auklėti 3 metų berniuką, kuo pakeisti kontrolę, kiek ir kaip galima būti griežtai? Nu tai rasti gi vyrų. Trenerių, mentorių, sportas, nu, tiesiog reikia rasti vyrų. Vyrai yra tinkama aplinka berniukų aukti. Toliau, berniukų yra privaloma disciplina, drausmė, išbandymai, jo, iniciacijos į vyriškumą, jo, į paauglį, į vyrą, tai toliau, iniciacijos, kovoti, laimėti, nugalėti, nepasiduoti, nu, tai berniukų privaloma. Kitai bus numėmę, nu, suprantat. Nu, tai gerai, dabar toks pasaulis, tai ir mėmę gali, ne, ten dirbti kažką, ten pasislėpti iš kompo. Bet, nu, bet jis vis tiek santykis gali būti nelaimingas. Suprantat, programuotojas, nu, gerai, jis turi pinigų ir ką. Nei kas gerbė, nei kas myli, sėdi ten nelaimingas. Ne, nu, to, kad testosterono nėra vyriškumo, suprantat. Todėl reikia, nu, stengtis tokio, Irona, moteris galit nebijot, kad jūs perspausit berniuką. Neįmanoma. Nu, neįmanoma perspausti. Vat manipuliacijom jį, jo psichiką sužaloti, kad tu čia tai mane mylėk, tai dabar kovo. Taigi vyras, dabar atibar gerb. Tai duok ataskaitą, bet tu ten turi ten nepasiduoti. Jeigu aš alfa, aš neduodam niekam ataskaitos. Jo ne vienam žmogui pasaulyje. Aš niekam neduodu ataskaitos, aš nieko neklausiu nuomonės, aš darau, ką noriu. Tai yra toks dalykas. Taip, jeigu aš aukliu, tai aš gerbiu tėvus, ten padedu, nu, viskas ok. Bet tu nekai suprantat, aš neklausiu nieko. Ne vieno dalyko. O jeigu norėsiu, aš paklausiu. Bet tik jeigu aš pats norėsiu. Suprantat? Ir tai yra esmė. Tai man labai aukščiausias lygis yra toks. Net ir vaikui, net ir jam 5 metai, jūs sakot, ar aš turiu nuomonę apie tai, kad tu padarėjai, arba kažkokia situacija. Tu nori, kad aš tau pasakyčiau savo nuomonę. Ir jie 99% sakys ne. Nu ne, tai ne. Čia jau pagarba. Jau žmogus galvoja, o jis pats galvos. Problema, kada nuo vaikystės mokyklą, universitetą pripratina žmogus, sako, pasakykit, ką man daryti. Viskas. Nu, suprantu. Tai va, todėl berniuką pirmin. Aišku, tai ne smurtas, tai ne kažkur. Pirmin, iššūkis. Į sportą, discipliną. Einam toliau. Tai, toliau klausimas, klausia Milda. Dėl ko dažnus skyrybų atveju vyrai susipykę su žmona nenori rūpintis ir vaikais, vengia skirti pinigų, slepia pajamas, kur dingsta jų atsakomybė? Taip. Nu, čia aš mokymus atsakysiu plačiai, nes čia yra svarbi tema, ją reikia būtinai paliesti. Jo, į mokymus šitą klausimą reikia įtraukti. Žiūrėkit, atsakysiu taip, kitaip labai dabar gudrai. Ir jums moteris nepatiks, bet man vis vien. Žiūrėkit. Ne viena moteris, o yra moterių, manau, kad čia tikrai įsiskyrus ir su vaikais. Ir aš 100% žinau, kad ne viena moteris pasaulyje gaudamas elementus neišleido 100% šitų pinigų vaikui. Būtent, vat, gavo ir išleido, vis tiek išleidžia savo kažkam dar, o jie skirtingi konkrečiai vaikui. Ir todėl, dėl šitų dalykų, kodėl aš tiesiog įvesiu jūs, ne, čia ne tai, kad įžeis, bet tiesiog, kodėl aš kontekstą kalbu, dėl to yra pliusas, koks elektroninių pinigų, žinot dabar tos kriptovaliutos ir taip toliau, kad pinigai turės savo kodą ir elementai bus skirti tik vaiko reikalams, reiškia, nu tai ten darželis, rūbai, taip, tai bus vaikui. Nu, aš suprantama, gali nupirkti batus vaikiškus, parduoti ir pragerti. Nu, žinot, kiek yra, atsiprašant, mes gynėjams taiko, ne, kažkokių degradavusių moterų, išleidžiančių kažkur ne ten, iš tikrųjų, aš pats žinau, ir iš vyrų pozicijos, ne, ten elementai daug dėvę. Bet vaikas nei į sporto klubus, nei į burelius, nei į kelionės, nieko neturi. Jo, o moteris ten su kaliniais vaikšto. Ir akivaizdu, nu, kad tai vyrai mato. Jie tą girdi. Plius be abejo, jie turi šalia jau kokią naują moterį, kuri nėra patenkėta, kad jisai
savo kažkokiais, nu, ne jos palikoniais, ir visas tas chaosas, jeigu vyras tik silpnesnis, nu, ir jisai, va taip daro, bet čia yra košė, kurią reikia tvarkyti. Tai vat elektroniniai pinigai su kodu, jo, kad tu galėsi išleisti pinigus tik tai tenai, nu, įves kažkiek tvarkos, vat tokiose situacijose. Kas moterim, kurios yra neatsakingos, kurios yra palaida bala, aišku, nepatiks. Aš sakau, netaikau čia jums. O šiaip tiema yra, aš ją kelsiu mokymus. Nu, yra atsakymai, tai aišku. Aš pasakysiu, suprasit ir susitvarkysit. Ir norės žmogus, vyras norės matyti su vaikais, bendrauti su vaikais, paimti jos ir pinigus duoti. Tiesiog paprastai. Jūs tą galite. Milda, laukiam jūsų atvykstant į online mokymus. Taip, čia labai svarbi tema, nes skirybų 8% akivaizdu. Nu, ir dar klausimas, Evgenijau. Ar vyrams taip sunku gerbti moteris? Žiūrėkit. Pagarba, jinai, žiūrėkit, yra pagarba ir yra mandagumas. Ja? Tai mandagumas, jis yra, nu, auklėjimas. Būt mandagiu. Ne? O pagarba užtarnaujama. Mes gerbiam, už nieką mes negalim gerbti. Nu, negalim. Mes gerbiam tik už kažką. O mandagus mes galim būti. Todėl pagarba yra užtarnaujama ir kada žmogus elgiasi atitinkamai, nu, nežinau, ir taip toliau, nu, suprantat, jo, tai yra tu gerbi. Tu negali negerbti žmogaus, kuris nevertas pagarbos. Tai yra neįmanoma. Tai yra energetiniai dalykai. Energetiniai. O mandagumas nėra energetinis. Tai yra auklėjimas. Kažkas keikiasi, kažkas ne, kažkas spjaudosi, kažkas ne, kažkas, nu, nežinau, ten nutyli, nu, kažkas ten pasako, kai neklausia, ne, arba, nu, tiesiog, čia yra mandagumas. Mūsų jau visuomenės išmislas. O pagarba yra energetinis dalykas. Ir todėl jūs niekada negerbsit jūsų ar jūs, nu, žiūrėkit. O kodėl moteris negerbia vyrų? Nu, apsukam. O to, kad yra kur verti pagarbos, o kur ne? O kaip dabar čia taip? Ir moteris negali išmokti gerbti. Jinai gali būti mandagi, nu kaip ir žmonės vyrai. O pagarba užtarnaujama. Poelgiais, elgesena, nu įvairiais dalykais, statusu. Todėl nepykite ant savęs moteris ir vyrai, nesvarbu jo, bet čia moterim, tai jeigu jūs neišeina gerbti, nu okei. Okay. Nu, aišku, sakau, aš kalbu apie adekvačius žmonės. Yra žmonės, kurie, nežinau, turi gal smegenyse demencijų, gal turi psichologinių problemų, gal turi šizofreniją, gal turi dar kažkokių dalykų, gal yra išprivartauti vyrų, gal yra mušę tėtis, gal, nu, mes nežinom, kiek yra situacijų. Ne, aš dabar galbūt vis tiek viešai, tai bus YouTube, tai bus Facebook'e, ne, pamatys tūkstančiai žmonių. Kai vaizdu, kad, nu, yra įvairių žmonių, negalima lygiuotis, tai negali, galbūt, žmogus visą gyvenimą tvarkysi su tą nepagarbą vyrų ir nesiskaitimu su jo ir manimu jo, kad jisai šiukšlė. Pranat, ir vyrus gali traumuoti kažkokia ten moteris, ten, nežinau, išdavė, ar ten dar ką nors, buvo valdinga mama, jį ten žemino, ten yra, nu, daug visokių baisių istorijų, iš tikrųjų, realių istorijų. Bet jeigu mes apeliuojame tai, kad yra adekvatus vyras, adekvati moteris, kuri turėjo pilną šeimas gimė jose, ne, buvo viskas okei, niekada moteris neverskite save gerbti vyro, jeigu jums nekyla pagarbos jausmas. Nu, ne, nu, tiesiog. Jo, nereikia žemėti, nereikia niekint, praeikit pro šoną, bet tiesiog, nu, negerbiu aš to žmogaus, nu, vat tokio vyro, už tai, ką jis daro, koks jis yra, už jo abejo, kaip pavyzdys, už jo abejo, nes už jo nepasitikėjimą savimi. Nu, aš negaliu aš jo gerbti. Supranta? Ir kaip pripažinti savo tai. Bet sako, aš apeliuoju, kad, nu, adekvatus žmonės. Kaip ir vyras. Jo, nu, jis negali įsimylėti į belę kokią moterį. Ne, nu, kaip pavyzdys. Ne, nu, jis negali, ai, nu, kaip moteris, akis, ausis, ne. Nu, negali. Nu, nežiūri net į ją. Ir dabar ką, moteriai, ką pykti ant jo, kad jis negerbė jos. Nu, sorry. Bet yra kažkoks kitas, sakys, tu nustabi, nerealiai, eina savo, jis turbūt į mane net nepažiūrės, ne? O kitas eina ir jam net nieko nereikia. Ir už pinigus nereikia, ne? Nu, suprantat. Nu, ieškokit savo. Bet kad ieškoti savo surasti, reikia žinoti, kas yra tai. Ir va tą mokymą visada skirti mano, kad įsiaiškinti, kaip yra kaip. Viskas yra realu. Tas ir smagiausia. Tai ką, iš manęs tiek. Draugai, tikiuosi jūsų. Aš dar turiu klausimą. Tokį vat, paskutinį višnaitę ant torto dedam ir trumpai iš savo pusės guru apie flirtą. Kas yra vyro flirtas ir ar vyrai jaučia, kad tą daro, ar tai daro sąmoningai?
O kas yra, paaiškinti, ką tu turi minytas flirtas, kas yra flirtas? Nu tai va, aš ir klausiu, ką... Aš nežinau, aš niekada, aš neflirtuoju niekada, niekada neflirtavau, aš net nemoku ištarti žodžio. Aš esu vini vidi vici. Aš ateinu, vini vidi vici, tai atėjo, pamačiau, nugalėjau. Aš niekada, nu aš nesuprantu, draugau su moterim, niekada. Niekada neturėjau moterių draugių. Tiesiog niekada. Kodėl? Gaila, kad viešas. Mokymuose pasakysiu, kodėl. Nu, Vadaivo tai bus suprato. Aš norėjau pasakyti atsakymas. Šitas vienas klausimas, ką tu dabar pradėjai sakyti, ar moteris gali būti geriausia draugė, ar draugė, ar partnerė, kokie yra santykiai. Ta tema yra mokymus. Taip. Nu, tai aš negaliu viešai, nes tai yra... Tai aš atsakysiu. Bus paskui gyvai neužpipinsim. Tai va, todėl... Paliekam tą įvykį tada mokymuose. Taip, nu, flirtavimas, tai yra, čia yra, nu, utopija. Na va, tai bet sužinosim dar, ko nežinojo moteris, tai taip, kad... Tikrai taip. Keliaujam į sausio, kelintas jau? 14. Jo, antrą savaitgėlį, taip. Tai draugai, tikiuosi jūs jau ten įsigijot bilietų, nes rytoj kaina jau didesnė, o po to jinai kitais metais bus 500. Tai čia jau super kaina, pasiūlymas kalėdinė dovana sau, dėl savo ateities geresnės. Tai va, ačiū Daiva, buvo smagu, tikrai tavo materiškumas atgaivino, tai mes čia sėdėm niūrus vyrai, žinai, jo, tiesa, kažkokias tiesa, aš nekam, tai va. Naudokitės, manau, kad šiandien daviau tikrai nemažai. Mokymosi viskas sudėta tam tikro algoritmo, kad tai įeitų lengvai ir tai būtų lengva pasisavinti ir pritaikyti. Laikas bus skirtas 12 valandų ir jūsų klausimam, jūsų situacijoms spręsti. Bus tikrai įdomu, pats labai laukiu, labai fainai. Ačiū Daiva, ačiū Astijau, su jumis atsveikinu, visiems gero vakaro. Iki. Ačiū tau, Evgenijau. Aš dar neatsisveikinu, keletą žodžių noriu pasakyti. Tai draugai, išliko iki pabaigos, tikrai matau nemažai žmonių dar gyvai su mumis. Keletas esminių dalykų. Matėt, kiek buvo situacijų, klausimų, kiek mes čia visko apkalbėjom, kiek Evgenijus atsakė, kiek jis turi žinių, supratimo apie mus, apie šitą pasaulį. Darom taip, jeigu nieko nedarot, niekas nesikeičia gyvenime. Jeigu norit kažką padaryti, tai tam reikės jūsų laiko, investicijos ir energijos. Tai tam yra skirti mokymai, jūs galite juos įsigyti, geriau suvokti kitą žmogų, suprasti kažkokias gal klaidas, kur darot santykiuose, ar šiaip kas nesiseka. Mokymuose lygiai taip pat galėsite klausyti Evgenijaus, galėsite klausyti intimių dalykų, užduoti asmenį kažkokį klausimą, atsiųsti, galėsim užduoti anonimiškai. Yra visokie būdai, čia yra mažiausia problema. Svarbu jūsų noras, jūsų energija, kad jūs ateitumėt, dalyvautumėt ir norėtumėt pasikeisti. Taigi, mokymai komentaruose. Jeigu turit kažkokių klausimų, galbūt yra problema su įmoka, norit rezervuoti nuolaidą ar dar kažką, visąlaik galite mums parašyti, nei vienam neatsakėm, pateikėm geriausią pasiūlymą įmanomą. Tai elkitės drąsiai, geriausia, ką galite padaryti, įsigyti mokymus. Mažiausia, ką galite padaryti, pasidalinti šitą transliaciją. Pasidalinkit su savo artimai žmonėm, dėkite į kažkokią, nežinau, grupę savo mylimą, galbūt. Ši informacija tikrai gali kažkam padėti geriau suprasti vyrus arba moteris. Taip, tai Daiva, ačiū tau labai, kad papuošiai mūsų eterį, kad uždavėjai klausimų, kad konfrontavai su Evgenijum. Visą laik malonu. Ačiū visiems, iš tikrųjų tų klausimų dar turbūt begalė dar daug liko. Pasistengsim jos atsakyti turbūt ir per mokymus. Jo, tai klausimų suskaičiau per 15 gal per valandą viršaus atsakym, o turim beveik 100. Tai įsivaizduokit, kiek dar yra visko likę. Tai tie, kas dalyvaus, tikrai gaus bombą. Tai ką, kaip ir sakiau, viskas jūsų rankose, įsigykit, dalyvaukit, pasikeiskit, būkit laimingi. Gražaus visiems vakaro, ačiū, kad buvot ir ką. Ate. Iki visiems. Iki.